Sveiki vaikai, šiandien pamokoje dar kartelį prisiminsime taisyklę ko daug ir pakalbėsime apie taisyklingą žodžių rašybą. Ko daug močiutės virtuvėje? Pasinaudosime tinklapio peliukai LT mokytojos Astos Baranauskienės paruoštomis skaidrėmis. Ir mokysime taisyklingai rašyti žodžius, kurie atsako į klausimą, ko daug. Tuo pačiu pakartosime vaisių, uogų ir daržovių pavadinimus. Šiandien mūsų draugas smalsusis peliukas. Jis nesnaudžia. Šiandien jis dairosi močiutės virtuvėje. Kiek čia visokių skanėstų? Kartu su peliuku pakartokime vaisių, uogų ir daržovių pavadinimus ir išmokykime peliuką taisyklingai pasakyti, ko daug, ko mažai jis matė ragavo močiutės virtuvėje. Kokių vaisių ir uogų močiutė priskynė sode? Vynuogių, obuolių, vyšnių, persikų, slyvų, kriaušių, braškių. Ko dar čia mes matom? Abrikosų. Močiutė kompotui nuplovė daug. Persikų. Vėliau močiutė kompotui supjaustė daug kriaušių. Ko daug dar liko ant stalo, kai pavargusi močiutė nuėjo pailsėti? Bananų, ananasų, kivių. Eidama ilsėtis, močiutė pamiršo uždaryti duris į sandėliuką. Tad peliukas pasižvalgė ir čia. Pažymėkime, kokių uogienių buvo močiutė sandėliuke. Bananų, obuolių, slyvų, kriaušių, braškių, vyšnių. Į kokių uogienių stiklainius peliukas kištelėjo savo nosytę? Į vyšnių ir bananų. Sandėliuke buvo daug kukurūzų, kopūstų. Ko paragavo peliukas? Kukurūzų. Peliukas nusprendė parsinešti į namus riešutų. Kokių daržovių peliukas rado daržovių pintinėje? Kukurūzų, pomidorų, paprikų. Kitos pasislėpė ir vieną įdėtą matom didelį moliūgą. Ko buvo kitoje pintinėje? Svogūnų, paprikų, kopūstų, morkų, agurkų, baklažanų. Kokių daržovių peliukas paragavo? Česnakų, morkų, ridikų, burokų, bulvių, žirnių. Ko daug matė peliukas? Parinkime tinkamą galūnę. Peliukas matė daug uogų, vynuogių, braškių. Galūnė U nosinė. Ko daug yra močiutės sandėliuke? Parinkite tinkamą galūnę. Ko daug? Vienu žodžiu pasakytumėm daržovių.
kopūstų, bulvių, pomidorų, kukurūzų, burokų. Tinkama galūnė yra U. Kokių vaisių ir uogų auga močiutės sode? Vynuogių, kriaušių, abrikosų, obuolių, braškių, vyšnių. Kiek vaisinių ledų porcijų tau įteiks peliukas? Jei į visus klausimus atsakai teisingai, tai tu nusipelnai didžiulių 3 porcijų ledų. Nu, jeigu dar klysti, tai pasikartok. Įsivertink, kaip moki vaisių ir daržovių pavadinimus ir ar taisyklingai vartoji žodžius. Dabar atlik užduotis raštu užduočių lapuose. Ačiū tau už darbą ir linkiu sėkmės.